tokie dalykai, kai jau truputėlį paaugi, tu supranti to vertę ir kiek tai yra reikalinga, taip dirbti papildomai, bet kol jis mažas, vaikam yra sunku jas tikinti, kad čia vat, geriau yra padirbti, negu ten pamėgoti gal papildomai ir kad čia yra būtina. Ar nebuvo minčių tuo metu, kai vat, buvo atmaši, kad va, tėti, nebenoriu šito krepšinio, atsikandau, nusibodo šitą rutiną. Nebuvo pareiškę tokių dalykų? Gal minčių ir buvo kilę, nemeluosiu, bet vis tiek. Kažkodėl prisiversdavau, būdavo, kad net mašinai važiuojant į treniruotę rytinę dar rasdavau laiko pamiegot. Bet jo, žiemą būdavo sunkiausia, tai tikrai buvo noras, kad gal nereikia šiandien, gal dar pamiegam, gal pavargęs, gal kažką pasakyti, kad nevažiuotume, bet gal vis taip, kad jis taip važiuodavom. Koks šiaip kaip treneris buvo jūsų tėtis, kokį atsimenat, kaip, ar griežtas, ar nuolaidžiavo kai kuriuose vietas, ar kaip tik norėjo iš jūsų maksimumo kažkokį išspausti? Kaip? Jisai nei ten labai griežtas, nei labai nuolaidžiavo. Jis būdavo taip, kad atvažiuojam, vis tiek jau atvažiavam ryte, reik treniruotis. Tai jau mes patys suprantam, kad čia jau dabar apgaudinėsim tik patį save, nes nei pamiegosim, nei ką. Tai jis toksai nenorit, nedarykit, ta prasme, tai nėra privaloma, bet jeigu jau mes atvažiavam, tai gal išnaudokim laiką teisingai, ta prasme, nei ten mest nereikalingus metimus, daryti nereikalingus judesius, tai yra nei nauda man, nei jum patiem. Tai prasme, tiesiog susikoncentruodavom į darbą ir dirbdavom. Nes, sakau, švaistyti laiką, tai jau geriau pamiegot tada, sakau, bet, sakau, tai nei jis ten labai griežtas būdo, aišku, kai reikia, jisai būdo griežtas, bet nebūdo, kad ten, nežinau, rėkdavo ar kažką, jisai leisdavo mums supras, kad mes patys turim to norėti ir tą daryti. Visą laiką nori patarimų ir visokių pastabų klausydavot iš jo, ar galbūt ir taip paaugę labiau įsiklausydavot ir prieš tai atrodė, gal patys čia geriau žinot kai kurios dalykus? Visada po varžybų, tiek Ispanijoje buvau, tiek dabar taip paskambina, aptarinėjom varžybas, papasakoja, kas gerai, kas blogai, akcentuoja kiekvieną detalę. Gal po sunkesnių varžybų šiek tiek tai ir nėra malonu, nelabai patinka, bet tu tiek supranti, kad tavo tėtis buvo krepšininkas, tikrai supranta krepšinį ir jis nori tik gero tau. Tai ir tu stengiasi įsiklausyti ir po to pradedi galvot, kad kitose varžybose reiktų atsižvelgti tai, ką tiek treneris sakė po varžybų, tiek tėtis. Dovis, kadangi jaunesnis, kada ėmė į brolį kštelį pasivyti savo sugebėjimais kažkokiais, aš spėjau, kadangi jis yra vyresnis, tai turėjo tokį papildomą motivaciją kažkokią, vis tiek brolis. Prieš brolį visada. Vis laik būdavo sunku žaisti vienas prieš vieną, vis laik nenorėdavom niekada nusileisti. Būdavo ir ašarų, ir kraujo, bet kada pasivijau, tai net nežinau, gal kokio 16-17 metų buvo tas momentas, kai jau išsilygino labiau jėgos. Buvo ašarų ir kraujo, turit kokią istoriją papasakot, kad iki kokio lygio buvo susikibę? Na, manau, paskutinė mūsų dvikova vienas prieš vieną. Kai brolis per karantiną pirmą grįžo į Lietuvą, nusprendėm, kad reikia išsiaiškinti, tai žaidėm, na, kaip žaidėm, mes visą laiką, jeigu mes žaidžiam, mes nenuolaidžiavėm tikrai viens kitam ir brolis aktyviau pasigynė, aš dariau klaidinantį judesį ir mes susimušėm kaip kraktom. Ir brolis taip atsikelia ir žiūriu, kad jau visas krūvinas, praskeltas antakis ar jo antakis man tokio. Tai tada nusprendėm, kad jau gal nebereikia mums taip varžytis, kaip mes varžydavomės vaikai būdami, vis tiek reikia viens kitą labiau pasaugoti, tai turbūt nuo to laiko, nežinau, ar žaidėm daugiau viens prieš vieną, metimus ten varžomės viską, bet tokio kaip va, viens prieš vieną su kontaktu, su pilna gynyba, vasarom dabar taip paprašiau jau. Tai, bet būdavo visko, tikrai visko ir susipykdavom. Ir nesikalbėdavom dvi dienas paskui dėl paprastų krepšinio dalykų, kur atrodo turėtų išgaruoti labai greitai, bet mes labai rimtai taip rimdom. Tu, Karoli, kaip reagavai, kai brolis ėmė tave vytis aikšteliai paauglys, tai vis tiek tas metas, kai emocijų irgi daugiau pas vaikinus? Sunku, prasme, labai taip atrodo, visai būdo toks žemesnis, silpnesnis, bet kaip išvažiavo į Ispaniją ir grįžo, jis tikrai labai sutvirtėjęs ir pažiūrėjau, kad jau fiziškai sunkiau manyje apstumdyt. Tai
irgi didesnė motivacija, vis tiek broliai nenori nusileisti ypač jaunesniam, tai kurį atrodo anksčiau lengviau apžaisdavai, dabar reikia daugiau įgūdžių ir sakau, tai buvo smagu dėl brolio, kuris taip tobulėjo, bet to pačiu ir man pačiam norėjos nenusileisti ir parodyti, kad nu, visgi nepasivysi dar manęs. Paminėjai, vat, kaip tik išvykai į Ispaniją, tai kaip manai, kaip tave, Dovi, pakeitė ta visa patirtis, ko tau davė kaip žmogui, kaip žaidėjui nemažai laiko praleista? Aš manau, kad asmeniškai tai yra labai didelis žingsnis mano gyvenime. Vis tiek išvažiavau būdamas 16 metų į visiškai naują aplinką, nemokėdamas nei kalbos, nieko, be tėvų. Viską reikėjo daryti savarankiškai ir jau po pirmų metų aš išmokau, galima sakyti, gana pilnai ispanų kalbą. Tiek krepšinio atžvilgių fiziškai labai sustiprėjau, pradėjau greičiau galbūt žaisti, greičiau priiminėti sprendimus. Ir manau, kad čia tikrai buvo geras žingsnis mano krepšinio karjeroje. Karolio, tu kaip iš šono, kiek pasikeitusi brolį, vat pamatėjai, kai jisai grįžo dabar? Nežinau, man tai, aš kai buvau jo metus nematęs, man tikrai jisai toksai, gal sakykim, labiau subrendęs grįžo ir labiau toks savim pasitikintis. Faktas, kad fiziškai tikrai labai pasikeitęs, bet sakau, matęs, kad jisai kaip ir paragavo tokio savarankiško gyvenimo ir tikrai jautės jo tiek bendravime, tiek visose gyvenimiškose situacijose, kad jisai, nežinau, gal čia iš toks ir momentas buvo paauglystės, kur kaip ir iš vaiko pereina į jau tokį suaugusį, bet sakau, tikrai jautės toks subrendimas, sakyčiau, tiek fiziškai, tiek psichologiškai ir taip toliau. Skirtingi jūs tie keliai buvo, vadovės išvažiavo, tu likai Lietuvoj. Neturėjai niekada pats noro ar ten kažkokių variantų irgi pasibandyti išvykti? Turėjau ir labai svarščiau į Ameriką išvažiuoti, bet jau ir buvau realiai vas neišvažiavęs, bet tiesiog taip galvos, kad netikėti pasiūlymai, atrodo, net neplanavau taip, bet galvos, kaip tikiuos, kad pasirinkau teisingai, nes gal būčiau pradingęs Amerikoje, gal būčiau, kas ten žino, bet šiaip džiaugiuos, kaip viskas susiklostė ir tikiuos, kad teisingai sprendimus priėmėm. Kaip reagavot, kai sužinojot, kad kartu dabar žaisit šitą sezoną? Nežinau, manau, kad abu jau kai buvo mažesni, svajojom galbūt netgi žaisti kartu, esam žaidę gal vienas, dvi rungtynės, vienas prieš kitą, bet kartu žaisti, tai manau, abu tikrai norėjom, o kai sužinojom, tai manau, kad tikrai abu tik tai apsidžiaugėm. Tu pirmas prisijungiai prie Lietkabelio, tau ir Karolis šiaip galėtų būti apie pačią organizaciją, papasakot daugiau dalykų, kažkiek čia buvęs Lietkabelyje? Tai iškart papasako, kad treneris tikrai yra geras, supranta krepšinį, pats yra buvęs žaidėjas, tai sako, jisai pastatys tave į gerą padėtį. O visa kita sako, Panevėžy yra viskas, ko reikia, taip kad gal iš Madrido grįžęs bus biški mažesnis miestas, bet sako, viskas, ko reikės, tikrai bus Panevėžy. Karli, tau kokie buvo atsiminimai iš Panevėžy, nors nedaug laiko čia buvo praleidęs iki traumas? Man tai buvo, sakau, toks tas pirmas šuolis į LKL, tai visos emocijos buvo sukeltos, nes iš NKL ateiti į LKL, pamatyti visą kitą lygį. Žaidėjai aukšto lygio, man tuo metu tikrai buvo viskas wow ir smagu, kad Lietkabelis tikrai kryptingai dirba ir tęsia geros organizacijos tokį modulį, nes sakau, viskas yra laiku vietoje ir tikrai neturime jokių nusiskundimų. Sakot, vat norėjot pažaist kartu, būna kartais lūkesčiai vieni, realybė kita, būti šeimoje faina broliams, smagu, ar dirbti kartu, va, žaisti vienoje komandoje, yra kažkokių trūkumų, kurie kartais pasireikšti gali tokiai situacijai ir vien tik privalumai? Nežinau, trūkumų kol kas bent jau aš tikrai nematau, yra tik tais privalumai, vis tiek mes esam vienos pozicijos žaidėjai, tai turim aikštelį įrodinėti, kas bus aikštelį per varžybas, kovojam dėl minučių treniruotėse ir manau, kad čia tik į naudą mum abiem. Aš sutinku su broliu, nes faktas, kad mes kovojam vienas su kitu dėl laiko, žaidybinio laiko, bet kai atrodo, kai
broliai sekas, tu negali būti liūdnas, nes vis tiek tavo broliai sekas, aišku, man pačiam gal nesiseka, bet žinau, kad aš to laiko neduodu kažkam kitam, o atiduodu broliai. Tai toks gal dvigubas toks dalykas, bet šiaip viens kitam, kad ir per treniruotės žaisdami, jeigu kažkas pamiršta derinį, vis laik paklausi, žinai, kad brolis tau nepasakys specialiai neteisingo, gali pasitikėti, aš manau, kad na, toks yra, aišku, faktas, yra ir plius ir minusų, bet aš daugiau pliusų išvelgiu šiuo momentu. Daug laiko kartu dabar praleidžiate ir komandoje, ar ir už aikštelės ribų lygiai tiek pat daug broliai prabūnat kartu, ar noris ir atskirai palsėti vieną metą? Mes visą laiką labai daug kartu leisdavom laiką, nežinau, aš tiek atostogaudom, tiek sportuodom kartu. Dabar gal kai buvo brolis išvykęs, gal šiek tiek pasilgė viens kito buvom, bet pabūna, pavakarieniaujam, papietaujam kartu. Nėra taip, kad mes visur jau kartu, bet vis tiek noris ir to savo laiko, tai nepasakyčiau, kad labai čia mes visur kartu, bet daugelį vietų mes daug ką atliekam kartu. Yra kokių teigiamų ar neigiamų savybių, kurias vienas kitame atrado daugiau, vat, būnant kartu, žaidžiant kartu, būnant vienoje komandoje, kai vos neištisa parą praleidė kartu, ne taip, kad susitinki tam vasarom daugiau? Net nežinau, dabar reiktų taip geriau pagalvoti, bet vis tiek yra ir pliusų, ir minusų. Bet aikšteliai, vis tiek tuos minusus bandai kažkaip paslėpti, darai tai, ką moki geriausiai. Ir dabar brolis yra patyręs traumą, dabar grįžinėja, tai dar daug kaip ir nedalyvavo tam varžybų procese. Bet manau, kad kai grįžti, tai vis tiek bus tik tai teigiamai prisidės prie komandos. Tau šiaip debiutinis sezonas LKL'e, kaip įspūdis apie jį? Nežinau, komandos patys matom, kad su visom reikia žaisti, nėra tokių, kaip sakoma, silpnesnių komandų, kurias atvažiuosi vieną koją ir apžaisi. Visos varžybos yra svarbios, visais reikia kautis, tai manau, sezonas bus labai ilgas. Ko šiaip būtų tikitės iš pasirodymo tiek LKL'e, tiek tarptautiniam turnyrio pastauriai? Na, tai aš manau, kad tikslai vis laik yra aukščiausi tiek komandai, tiek asmeniai. Negalima ten sakyti, kad mums tiktų tokia vieta. Manau, kad jeigu esi sportininkas, natūralu, kad tikslas yra laimėti ir kuo geriau pasirodyti. Ta prasme, tai laimėti kuo daugiau rungtynių ir, aišku, savęs irgi norėčiau kuo geriau pasirodyti. Bet aš manau, kad jeigu komandai gerai sekas abiejose turnyruose, tai tau irgi seksis gerai, nes jeigu blogai sekas, tai nepasieksi gerų rezultatų. Tai aš manau, kad tikslai yra aukščiausi tiek asmeniniai, tiek komandiniai. Vienas apie kitą turbūt, tiksliau kiekvienas apie save, turbūt kuklinsite šnekėt. Kiekvienas apie brolį, ko tikitės, kokią ateitį gal matot, žiūrėdami vat, vienas į kitą. Ką gero galit papasakoti? Aš tai labai tikiuos, kad Karoliui šis sezonas bus tas toks kaip laiptelis aukštyn. Vis tiek jau antras sezonas, praeitą sezoną buvo Pasvaly. Tai manau, kad šis sezonas bus tas, kur jisai galės atsispirti ir, manau, kilti dar aukštesnį lygį. Nežinau, užsienis ar, nežinau, Rytas Žalgiris, Panevėžys irgi Eurocupo komanda. Tai manau, kad tik tais nuo šio sezono bus tik aukštyn. Nežinau, aš tai tikiuos kuo geriau, bet sakau, svarbiausia, kad nebūtų jokių traumų, nes traumas dažniausiai stabdo visus ten. Gali norėti ir siekti bet ko, bet jeigu tu tiesiog negali žaisti ir negali savęs parodyti, tai manau yra sunkiausia, tai sakau, norėčiau, kad brolis tiesiog be traumų, bet aš žinau, kad jis gali žaisti, kad jis moka gerai žaisti ir tiesiog išvengti traumų ir parodyti save. Ir tegau žaidimas kalba už jį ir aš manau, kad tai jam būtų geriausia.